Pati buvo Agnė, šitie buvo sutrauktyvai iš šičia, va taip. Jonavos rajono Bukonių kaimo gyventojas Vaidas Babkauskas rodo apgadintą savo namo tvorą. Į ją rugpjūčio 20 trenkėsi Alantos klebono vairuojamas prabangus elektromobilis Tesla. Avarijos detalės atsimenantis gyventojas nustebo, viešumoje išgirdęs, kad klebonas avariją padarė įsirėžęs į medį Utenos rajone. Po 12:10 išjungiu televizorių, jau snuduriavau ir tos garsas, kad būtų tokia, kad bomba įmestų, net langai sudrebėjo. Išėjau iš balkono, žiūriu mašiną ant šono, mirguliu, aš jau koks pijokėlis, sakau, palasau, kur tu bėgi, sako, aš kuningas, kos tu čia per kuningas, tai aš išlipau, žiūriu, einu, sako, kur aš sako, randu, sako, aš nežinau, sako, kaime, sako, kas nutiko, sako, aš jam, va, čia biškelė, ateinu, žiūriu, tvorą suvaryta, čia ant šono guli, mašinas skersai. Į avarijos vietą sulėkė ir kiti kaimynai. Jis neužvažiavo, bet jis užšoko, ir čia kai skėlė į tą akmenį ir jį apsuko. Priekį įdomiai, ten nežinau kokią mašiną, nes visas kapotas atsidaręs. Tai aš paklausiau, sako, kur variklis, kai kiekvienos mašinos. Sako, nu, priekį nėra variklio, sako, ne elektra varoma. Nu, labai jau sumaitota. Klebonas važiavo vienas. Gyventojai sako, pirmiausia pamanė, kad jis neblaivus. Šis žmogus nežinau, kur randasi. Sako, aš nežinau, kur. Jis link gaisrinės. Čia visas kraujuotas rankos, nuvarvėja kraujais, čia visur matyti ar žandikaulis. Čia tai labai buvo sudorota. Vaikšto žmogus paimina atgal. Pareigūnai sulaukė pranešimo, jog galimai neblaivus asmuo įvažiavo į tvorą. Na ir nuvykus pareigūnams paaiškėjo, jog 53 metų vyro vairuojamas automobilis Tesla kliudė kelio ženklą ir atsitrenkė į tvorą. Tačiau vairuotojas buvo blaivus, jam buvo blaivumas patikrintas alkotesteriu. Nuo kelio nuvažiavęs klebonas trenkėsi ir išvertė du kelio ženklus. Praskriejo keliasdešimt metrų pievą, galiausiai išvertė ir gatvės pavadinimą žymėjusi ženklą. Sustojo, tik įsirėžęs į gyventojų tvorą. Leistinas greitis šioje vietoje 40 km per valandą. Gyventojai spėja, kad klebonas greitį galėjo viršyti 100 km per valandą. Vairuotojas gyventojams esą tikino iš Tauragės važiavęs namo į Alantą ir užmigęs prie vairo. Iš čia važiavęs, sako, ant 100, sako, tu jokauji ant 100, sako, policija, sako, čia būtų, sako, sustojęs ant to 100, sako, kas, sako, šneki, sako, nesąmonė, sako, ant 100, sako, kokia, sako, 100. Sako, jis įdėjęs, va, iššoko, va, mašina taip, įdėjo, va, iš čia mašina buvo taip skersai, va, to kelio. Aš subirėjus visą šūkiam. Nusiai, kad užmigau, sako jis. Yra kelio vingis ir ta vieta yra pakankamai pavojinga ir toje vietoje šiuo metu yra įvykęs ne vienas įvykis ir sakykim, pastaruoju metu dviejų savaičių bėgėje įvyko 4 eismo įvykiai, didesni, mažesni, daugiau techniniai, bet pakankamai pavojinga ta vieta. Automobilį iš įvykio vietos Jonavos rajone išvežė techninės pagalbos mašina. Jo nuotrauka netrukus atsirado pardavimų skelbimuose. Prisistačius pirkėjais, pardavėjai toliau aiškina, kad automobilis buvo apgadintas Utenos apylinkėse atsitrenkus į medį. Posakyje jinai ten tos daviklis nesudirbo, kuris vairą reguliuoja, ir jinai nulėkė nuo kelio. Tai ten greitis turbūt nemažas gal buvo, ar ne? Leistinas greitis nustatytas buvo, viskas Tesla gali lindęs pasižiūrėti apagų. Programa čia yra. Leistinas greitis buvo nustatytas ir posūkiai automobilis nepamatė posūkį ir nuvažiavo tiesiai. Utenos policijos suvestinėse avarija neužregistruota. Pats klebonas taip pat patvirtina, kad eismo nelaimės vieta ne Utena. Tikrai ne Uteno ir aš apie avariją nešneku, tai mane nelaimė, manas Sumaitotas 2014 metų elektromobilis Tesla parduodamas už 25 tūkstančius eurų. Klebonas anksčiau yra sakęs, kad prabangų automobilį pasirinko, norėdamas tausoti gamtą. Reporteriai Kristina Karlonė ir Mindaugas Vasiliauskas.